Sveiki, draugai. Kaip jūs matote iš aprangos, pas mus jau atėjo ruduo, pasidarė šalčiau, bet mes, mėlėjai, nestabdom ir kūrėm jums naujus topinius video. Ir ką tu privalai padaryti? Tu privalai paspausti laiką, prenumeruoti mano kanalą. Kodėl? Todėl, kad tu privalai pamatyti naujus epizodus. Taip pat, draugai, aš noriu pasakyti dar vieną labai svarbų dalyką. Aš susikūriau antrąjį kanalą, kuriame aš dalinuosi, kaip uždirbti iš YouTube'o ir kaip aš pats pasidarau pinigų iš užsienietiško ir lietuviško YouTube'o. Taip kad, jeigu tau įdomu sužinoti šitą informaciją, aš palieku description'e ir komentaruose nuorodą į savo antrąjį kanalą, tu privalai tenais nueiti, pamatyti pirmąjį mano video ir prenumeruoti tą kanalą. Nu, o dabar pasidarom skanios gardžios arbatos ir pradedam naują epizodą. Važiuojam. Labas. Ko vardu? Nora. Nora, gražus tavo vardas. Ačiū. Tai pasakok, Nora, kiek tu yra dabar metų, kuo užsiimi gyvenime? Man 24, esu studentė, studijuoju magistro edukologijos. Supratau, ką pas studijumas tai veikti? Pas studiją ir bus matyti. Šią dieną gyveni, ne? Taip. Supratau, Nora. Gerai, galim pradėti po biškį, tai pasako, kas yra per batai, kur pirkai ir kas per brandas. Michael Kors batai iš Amerikos, mokėjau apie 60. Čia naujus pirkai, ne? Taip. O tai čia Amerikoje buvai keliavai? Ne, per tarpininkus, per šipzį. Ok, supratau, bet šiam euro čia taip pigokai palyginus su Lietuva, ne? Nes Amerikoje, kiek žinau, viskas pigiau ganėjant negaunasi, ne? Palyginus su Lietuva, tai labai pigo. O kiek Lietuvoje tokie maždaug batai kainuoja? Bijau sumeluot, bet apie 105-106. Supratau, gerai, važiuojam toliau, tai kas čia per kelnes ir kiek kainavo? Tai Levi's džinsai irgi pirkau per šipzį, kainavo apie 25. O tai tas šipzį kas čia tokia yra? Čia parduotuvė kažkia? Kiek suprantu, ne, jie yra tarpininkai, nusiuntė jiem prekės nuorodą iš bet kokios parduotuvės, jiem nusiuntė, jie paskaičiuoja, atsiunčia tau atgal galutinę kainą ir jeigu tu nori apsimokė, jeigu ne, tai ne. Ai, tai čia gaunasi, kad labiau per juos apsimoka pirkti, negu iš tiesioginės parduotuvės, ne? Iš Amerikos jo, nes labai daug parduotuvių tiesiog nesiunčia į Lietuvą, o jeigu siunčia, tai labai brangiai ir per muitinę paskaina ir muitai, ir tai toliau šiaip nerekomenduoju susidurti su muitinė. Supratau. Nu, tenais tada kaina jau gaunasi vos ne kaip Lietuvoje, ne? Brangiau. Netgi taip, ne? Gerai, Nora, važiuojam toliau, maikutė, pasako, kas per maikutė, kur pirkai ir koja kaina. Tai, pirkau per šipzį irgi, maikutę kaina. Čia viską iš šipzį išsipirkai, ne? Reik, visą šipzį išpirkau. Ok, gerai, pasako toliau, čia koja kaina bus? Apie 40. Apie 5 euro, ne? O brandas koksai? Karl Lagerfeld. Supratau, gerai, striukytę pasako. Striukę gavau dovanų, per kalėdas. O kaina žinosi? Žiūrėt kainą, bet žiūrėjau apie 300. 300 eurų, ne? Audimo. Audimo, supratau. Žiūrėk, matau pas tave kuprinytę, tai parodai kuprinę, kas per kuprinę? Taip, tai Coach kuprinę, tai čia mano svajonė didžiausia, mačiau Lietuvoje, kainavo 437. Leisk atspėsiu, pirkai šipzyje, ne? Bet neatspėsiu, kiek mokėjau. Nu, galiu pabandyti atspėti, nu kokį... 200 eurų. 9. 9 eurų. O Lietuvoje kiek kainuoja? 437. Lygiai, žinau, nes žiauriai norėjau. Supratau, tai stupi nemenkai taip, ne? Pakankamai. Supratau, Nora. Gerai, matau pas tave čia akinukai dar yra, tai pasako, kas yra akinukai? Taip, akiniai irgi iš Amerikos, Matt Jacob, su visko kainavo 40. Kiam euriuko, ne? Ir mačiau, dar turėjai rankoje kažkur tai iPhone'ą, tai gali biškį parodyti, nes mes būna žmonių klausim ir kiek telefonas kainuoja, tai kelintas šia iPhone'as ir kiek jis kainavo? Tai 7, pirkau prieš gerus 2 metus, per šipzį. Ir vėl per šipzį. Per šipzį kainavo apie 700. Okay. Nu tai, ta prasme, jeigu tu manai, kad tas dalykas geras yra šipzį, tai mes galim pasidalinti su žiūrovais, tai aš tiesiog palinksiu nuorodą, o kaip rašosi šipzį ar šipzį? Nu, žodžiu, palieku draugai nuorodo aprašymę, tai pasižiūrėkit, nes, nu, jeigu kainos yra geras, tai kodėl gi ne. O dabar mes važiuojam toliau. Sveikas. Kuo tu vardu? Justas. Jūs, tai kiek tu dabar yra metų? 21. 21. Ir kuom tu 21 metų užsiemi dabar gyvenime? Nestudijuoju, tai pasakysiu. Bet dirbi kažką, ar ne? Taip. Ir kas tai per darbas? Čia ne per toliausiai, downtown food hall'e. O tenais kas ten? Ten maistas. Ai, maistas. Mano virtuvė tailandietiška tokia. Supratau. Tai jeigu mūsų, pavyzdžiui, žiūrovai ateis, ar pritaikysi kokią nors nuolaidą? Nu, nežinau, čia reiktų jau su viršininkais paderinti, žinai. Supratau, bet pas jūs skanu. Taip. Ok, super. Tai galim pradėti, tai pradedam nuo batų, kiek kainavo tavo batai ir kur tu jas pirkai? Pirkau internetą, Kalirūce. Aha. Kainavo berods 119 eurų. Čia Nike, ne? Jo, ir Jordanai. Pirmia. Dar kas tom Leisės susidėjo. O kas tai yra, jeigu... Tai, kaip čia pasakyti, neoriginalus batryšiai. A, supratau. Tai čia, jeigu pasibėsi, yra papildomi
Gold Angle, tai atsiai. Krep protektą. Aha. Okei, okay, o tai kainavo kažką papildomą ar ne? Jo, 10 svarų, kai Anglijoje buvau. Supratau. Gerai, toliau tęsiam pas tai kelnes. Kelnes paprasčiausias iš AliExpress'o už kiek? 20 eurų gal. 20 eurų, bet siuntė jaučiu kokį mėnesiuką, ne? Kaip visada. Supratau, standartiškai. Toliau keliaujam, tai pas tave net nežinau, nuo ko čia pradėti, ar nuo džemperio gal pradedam? Galbūt. Tai džemperis prieš porą metų pirktas iš H&M'o. Tai... O kaina kokia? Apie 20. 20 euriukų. Toliau tašytė? Triftinta iš thrift shop'o, tai už porą eurų New York'o toksai fanny pack'as. Okei, okay, toliau. Ir kas? Triftintas tas pats švarkas. Aha. Labai mėgstu triftintis viską. Aha. Tai triftinausi už kiek? Už 5 eurus pasiėmiau šitą švarkelį tokį. Okei, okay, supratau. Kepurytė? Kepurytė, polo Ralph, irgi tas pats triftas. Tai paėmiau už 3 eurų. 3 euriukai, ne? Tu taip pigi, bet visai stilingai taip viskas. O akinukai kas? Akinukai tie patys. Nu, akiniai regėjimo, aišku, bet tai irgi AliExpress'as. Pataikėm ant tokių geros firmas, žinai, ir kiek sumokėjau? 20 eurų. 20 eurų, ne? O ką, dar turi kokį nors aksesuarų? Aš žiedai matau. Jėlus. Ir kas čia per žiedai? Auksas, ne auksas? Ne auksas. Kvailių auksas. O čia tiesiog metalas. Metalas. O ką kainavo? Sudėjus porą eurų. Supratau. Triftas. Okei, okay, o čia ausinukai, kažkas įmantraus yra? Stokiniai Samsungo ausinukai tiesiog. Tai čia komplektacija buvo, ne? Taip. Supratau, o papasakau, kiek va tau va, asmeniškai reikėtų uždirbti pinigų, kad tu jaustumės komfortiškai gyvendamas? Žinok, nežinau, dabar realiai jaučiuosi kaip ir komforto zonai, nes galiu savo leisti, ką noriu. Bet čia maždaug, sakyčiau, apie 1000 bent. Apie 1000? Jo, Vilniuje gyvenant. Jo, 1000 jo normaliai Vilniuje, tai pragyventi išėtusiu. Viduriukas tas pat. Supratau, ačiū tau labai, Justai. Sveiki. Aš manau, daug kas tave žino, manau, tu tavęs pristatinėti nereik, bet man įdomu, kaip pats Laurynas save gali pristatyti, ką tu šiaip pats kaip žmogus veiki gyvenime. O iš kokios jūs televizijos? Iš Tomas Meriško YouTube'o. Aš kaip veikiu gyvenime? Žvaigždėsų verslininkas. Stengiuosi ir pailsėti kažkiek, bet nelabai yra laiko. O per tą vat, influencerio darbą tau išeina pailsėti, ar tu vat, kiekvieną dieną kažką darai, kažką tai parduodi, reklamos ir panašiai gimtadieniai? Nu, ble. Lyg ir išeina, lyg ir norėtųsi daugiau, lyg ir kartais ir neišeina. O papasakok vat, žmonėm, ką tu šiaip veiki pas save Instagram'e, vat pas te, aš žinau, kažkiek challenge'ai būna ir panašiai, ką tu iš vis į ateitį mastai, vat mastai kažkui dar challenge'ų, galbūt ši naujieną pasakyt, vat kodėl žmonės turėtų ateit pas tave ir pasiekt tave. Tai jeigu jie vierchai arba nori būti vierchais, tai privalo sekti, na. Privalo, ne? Aš tau sakau, Senina. Okei, okay, super. Tai žiūrėk, kaip į tai geriau kreiptis, Maybachą ar Lauryną? Ar vierch? Ble, žinok, ir taip man gerai, nežinau, kad čia į mane kreipėsi. Gerai, Lauri, žiūrėk, pradedam. Tai tu žinai, kokia pas mus laida, mes klausinėjom žmonių apie aprangą. Tai papasakok dabar, kur tu pirkai batus, kiek kainavo ir kas čia per brandas? Batai, iškart sakau, dabar filmo kitą, nes šitas neplautas. Ar šitas neplautas. Nu, nesu. Filmo geriau jo batus. kur pirkai ir kiek kainavo? Šituje batai, tai aišku, jie... Čia mano pirko draugas šiaip. Aha. Jie yra iš Regata, labai kokybiški, jie apie 50 metų tarnavo, sakė. O kiek jau tarnavoja? Antri metai jau. Antri metai, tikrai kokybiški, tikrai patogus. Pas net, o čia pėdystė, tai jie su implantais iškart, vaikštau, galiu statyti koją kaip nori, labai patogu, nieko neskauda. Super, o ką kainavo, žinosi ar nelabai? 7 eurų kokių. 7 eurų, čia Lietuvoje pirkite, ne? Jo, šiaurės miestelinė. Super, gerai, važiuojam toliau, kelnes, kas per kelnes? Kelnes tai būtų iš Akropolio. Iš Dubajaus Akropolio. Nu, nu. Kiam du gabalai eurų, nu. O jie rimtai? Čia garočio... Bus koks jei čia neamas, ne? Ne, čia iš Akropolio 25 eurų. 25 eurų. Supratau, toliau čia tašytė. Šytė aš gavau. Radistai. Gavau pakvietimą į Radistai Village, bet kadangi nekaifuoju, ten nevažiavau, ko pasiekoje tašytė nešioju, bilietas prastūnau, nu. Tai čia gavai dovanų, ne? Gavau dovanų jo, šiaip ką aš čia turiu, tai nieko nepirkęs. Supratau, gerai, o striukė, kas per striukė? Močia gavo, močia iš Humanos. Iš Humanos, Adidasas, ne? Jo. O ką kainavo?
Man nieko, močiai kainavo, blėt, nežinau, 2 eurų maksimum. 2 euriukų. Ir toliau, pasižiūrėjau, va čia buvo atsegęs, tai parodi, kas čia tokio, Filip Leinas čia? Jo, Filip Leinas, 3000 eurų nuo... Originalas? Jeigu tai tu už reklamą gavau. Tai gerai, o čia kas per parduotuvę, ar kur tu ją pirkai? Blėt, va šitą Filip Leinas. Pamiršau jau, na. Supratau, maikutė? Čia irgi mėgstinis, žinai, va. Mėgstinis taip paprikau, žiūrėk. Matot to čia. 4-2. Jo. Opa. 4-2-0, viskas aišku. Ką kainavo, kur pirkai? Už reklamą. Irgi už reklamą, ne? Gerai, o... Sixpackas. O čia sixpackas. Sportuoji? Niekas Lukiškėse jo neprakirdo. Oi, negaliu. Gerai, Lauri, toliau. Akinukai, kas per akinukai? Akinukai, blėt, dovanų davė. Dovanų irgi? Jo, draugelis taip pat ten gamino, nahui. Ir pagamino, žinai. Nu, jiems savikai nakinavo apie 3 eurų, žinai. Man nieko. Kodėl? Nes vierkas esu, nu. Vierkas esi. Pričioski irgi už reklamą. Pričioski jo. O kiek šiaip kainuoja? Dvotsokas, bet su nuoldos kodu Maybach, 16 eurų. Vilniaus miesto centre, prie Seimo, Brutal Barber, pas Denisą. Pas Denisą, supratau. O koks telefonas pas tave? Telefonas iPhone XS, 0.5 terabaito. Nu, nesakė, kad ir iPhone'ą gavau už reklamą. Nu, dėja, dar ne taip varau. Dar taip nevarau. O kiek mokėjai už iPhone'ą? Su draudimu. Štuka 100. Štuka 100. Gerai, kodėl vat mano žiūrovai turi ateit pas tave ir tave pafollowing? Ką tu daryti? Nu, planuoji dar kažką daryti, ar ne? Zaibaltu. Idėjų pilna, va. Minčių pilna, planų pilna. Bet laiko nėra, jėgų nėra. Aš 2 metai be atostogų hojarinu kiekvieną dieną, nafai. Tai žinai, blėt, biškį taip sunku jau, nafai. Bet kaip sakant... Ne, tai ir tų challenge'ų kiek yra. Ir su Bobu darysim challenge'us, nafai. Mes keliam istoriją su Bobu, kai mes valgom. Kaip mes mušomės, kaip jinai mane muša tiksliau, nafai. Aš tai gyvenime negalėčiau, nafai. Tai gerai, mušiau 3 kartų, nafai. Tai pasipramau tik tada savo Instagramą, kuris yra pagrindinis, ir mačiau dar turėjo su savo pana kažkokį Instagramą. Tai kas čia per Instagramą, kur tave rasti? Ne pana, o Boba. Boba? Tai mano Instagramas yra Maybach420, tai čia tikrai reikia following. Paskui yra Maybachėlis, mano Boba Ryta Miau, o mūsų su Boba nes.mylim 420. Supratau. O tai gal ir tavo pana pakalbinam dar? Bet nežinau, žinau, pagalbosiu dar. Nu, okei. Okay. Tai, draugai, followinkit. O žiūrėk, padarysim dar nuotrauką? Aš noriu pas savį Instagramą įskelti. Padarysim, jo, tai, draugai, ateikit, pafollowinkit Maybachą, palieku Instagramą kažkur tai čia, ir palieku, kaip visada, savo Instagramą čia. Tai ateikit, mes padarysim nuotrauką, ateikit, įvertinsit. Na ką, bičiuliai, mūsų epizodas jau atėjo visiškai į pabaigą. Aš jums žiauriai dėkingas už tai, kad jūs pasilikot čia iki galo. Tai aš jums noriu priminti dar vieną dalykėlį. Tai, kad aš turiu antrąjį kanalą, kur aš dalinuosi, kaip uždirbti iš YouTube'o. Jūs galite tenais apsilankyti. Aš palieku nuorodą aprašyme ir komentaruose. Taip kad laukiu jūsų tenais ir iki kitų epizodų. Iki. Prie VTK už barbakano. Čia miestas matosi nuo